Šiandien man labai svarbi diena, nes laukuose išvažiuoja pirmas traktorius iš mūsų pirmosios partijos, kuris varomas biometanu pagamintų iš karvių mėšlo dujų. Prieš 4 metus suskaičiavome savo emisijas, kurias generuojame iš maisto gamybos, žemės ūkio. Ir supratome, kad nors ir būdami ekologiški, bet mes vis tiek teršime aplinką. Nors ir ne tiek daug kaip konvenciniai ūkiai. Traktoriai ir dizelinas, kurie naudoja, yra didžiulė tarša. Apie 1/3 visų emisijų mūsų bendrovėje sudarė dizelinas. Ieškojame sprendimų. Deja, jų tuo metu nebuvo ir mums teko imtis iššūkio sukurti technologijos, kurių pasaulyje nėra, kad maistas būtų pagamintas be kainos gamtai. Ši technologija leidžia turėti visiškai neutralų aplinkai žemės dirbimą. Ir nors tokie galiūnai traktoriai laukuose per mėnesį sunaudoja daugiau kūro nei automobilis lengvasis per visą gyvenimą, tačiau iki šiol technologijų nebuvo, auga tai išsprendė. Aš tikiuosi, kad šios technologijos ir šie traktoriai taps ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio ūkininkų pagrindinių darbo įrankių, kuris leis mums sumažinti klimato kaitą ir pagaminti maistą be kainos gamtai.